Labas rytas. Buvau susistatęs žadintuvą, aš 6 ryto išjungiu ir dar pamiegojau. Dabar 8. Stiprus rūkas ir jis mane gelbėjo nuo tos žudikiškos saulės iš tiesų. Tai reikėtų skupėti montuoti vlogą, nes paskui ta saulė sudegins mane iš toj palapiniai. O dar yra 8 valandą. Naktelė jau tiesiog atvėso. Bet tikrai nešalta. Šiaip didžią nakties dalį tai kojom buvo karšta, nes prie savęs dar atsisekt gali, o iki kojų tai negali ištraukti. Ištraukė koją, biškį vėsoką, įkišė koją miegmaišį, kaip per karštą. Na, šiandien, kadangi vėluoju pagal grafikėlį, dar saulį pakepiau, tai pusrytukai lengvi. Jogurtukas, kažkoks milkšeikas, proteininis ir žiūrėk, domesnis bananas. Valgysim bananą. Jo, aš žinau šitos bananus, juos dar reikia nokinti. Nesuvalgysiu dabar šito. Taip pat ačiū dėl informacijos, dėl tų prikurkių. Jo, buvau praleidęs, kad čia naiso viena yra. Man net tiek nereikės daug. Ir čia naiso šonė yra. Jo. Reikės dar čia pasidaryti tvarką. Žodžiu, gerai. Vlogas į Krispo. Valandą 7 minučių. Važiuojam. Užbaigiu važiuoti 66 keliu. Dar čia naistęsis apie 5 kilus ir tada šoku į tą pagrindinį autostradą, čia nais 5 ar 9 tas kelias. Nes jeigu važiuoju toliau to vietiniu 66 ir ten kažkoks kitas, dasigausia per Argentiną, to ten sienas uždarytos. Tai teks į autostradą važiuoti, ten bus kiti greičiai, kiti vaizdai, manau. Netaip įdomu gal kaip čia nais. Nes čia tai fainai, ten jau prieki kalnai tokie rimtesnės viršūnės matosi. Palmytės, visokas gyvenvietės, miesteliai, ženklai. Nu, viskas kaip ir iš filmo amerikietiško. Nu, Nissanas mėgsta ryti kūro. Tai dar pavažiuosiu, kokį porą šimtų kilų reikės. Staptilt vėl į degalinę. Realiai pilnas bakas, taip 400 kilo. Pavalgyti yra kur. Reikės bandyti testuoti vietinį maistą, ragauti. Nors ir turi prisipirkę savo, bet savo geriau pasilaikyti kokiam prastesniam laikotarpį, nes vis tiek ten, ką aš nusipirkau, viskas negenda. Dunas, mėsos konservai, sriubos, ten pakeliais, makaronai. Žodžiu, tai kas negenda.
O dabar, kol yra galimybių, šiaip iš tiesų reikėtų staptelti tose miestelėse pasidaryti, ką čia galima skanaus pavalgyti. Tai atvykau į San Quincente de Tagua Tagua miestelį. Šoks mažas miestelis pakely. Bet čia visai turi nemažai parduotuvių. Ir mano pelytė jau puliuoja. Tai galvoju, užsuksiu ir nusipirksiu kokią pelytę. Žiūriu, kad čia visos parduotuvės, jak manęs nedirba, tai tik radau supermarketą. Kuris dirba, tai gal supermarketą kažką rasiu. O jeigu ne, tada rytoj. Atrodo žiauriai gerai. Gamta išties įspūdinga. Jo, čia žmoniškai. Sekmaniais visi poilsiauja. Dėl Lietuvos prekybos centruose tokia smagi muzikėlė neskamba. Gerai, čia aš jį panašu, kad kažką galiu rasti. Ta prasme, čia visko yra. Nuo čainikų iki stiklinių. Einam ieškoti. Gal rasi kokią pelytę? 1, 2, 3, 4, 5. Reikis kokią tik nori. Tik kaip dabar čia prieiti? Reik kviest kokią sargybinę, kad atrakintų. Dan, pavyko rasti pelytę. Viskas good. Pavyko ją nusipirkti, pragavom šiaip dar paieškoti, kur pavalgyti. Viskas uždaryta beveik. Viskas uždaryta. Niekas nedirba. Kažkur pavalgyti yra reikalų sekmadienį. Nu va, radau Oasis restoraną. Na bet taip, dėl COVID-o nepavyks visų kelionės malonumų pajusti, nes pavyzdžiui maistas tik įsinešimui. Tai pasiėmiu dienos meniu, 6000, tai čia truputį virš 6 eurų ir spraito. Mašinai valgysiu. Turiu maisto. Taip, ką čia mes turim? Turim bandelę. Turim daržovių. Padažiuką. Turim kepsnį. Turim kepsnį su ryžiais, daržovės, bandelę. Good. Liobu, mūsų geras gabalas. Bon apetito. Jautena. Tai, sumokėjau truputį virš 6 eurų už visą šitą patieklą ir dar euriukas už spraitą. Nu jo, aš tiek Lietuvoje nevalgau. Dabar pradėsiu vėl grįžti normalų režimą, kai normaliai valgau. Nu bet taip ir reikia. Taip ir reikia prieš kalnus susikrauti energijos, nes ką dar kokią porą dienelių kelio liko. Ir tada kažkur jau turėčiau būti prie savo kelionės piečiausio taško finišo. O Hyens, jei neklystu, tai vadinasi tas miestelis.
Nu, ten turėtų ir temperatūrą atvėsti. Šiandien iki dar kokią pusę aštuonių reikia pakeliauti. Bet tuoj šoks į autostradą, tai bus kiti greičiai, greičiau pradės judėti. Dabar čia va toksai dar buvo tuo šiam šeštu keliu, toks čilas. Bet per tą čilą daug ir nenukeliauji, bet įdomesnių vietų pravažiuoji. Matysim kaip autostradai. Lekiam. Jau pavažiavom autostradą, postą privažiavau, mokami keliai. Čianais rašo lengvai mašin 2800, tai netoli 3 eurų. Neaišku, už kokią distanciją. Iš kokią dabar 20 kilų nuvažiavau ir privažiavau postą. Bet šitų keliu dabar rodo, kad man reikės važiuoti netoli 500 km, tai Google Maps'u nelabai prireiks. 2.8. Gal nereikėjo man mokėti, nes šiaip šitą turiu. Nors gal jo reikia. Nu žodžiu, nesvarbu. Lekime kelią. Ką vėl mokėti? Vieną savo. Pravažiavau 30 kilų. Vėl. Post. Kažkaip jau dažnokai čia mokėti. Gal čia tarp kokių regionų tas mokestis. Gal čia toksai mažesnis regionas, kurį pravažiavo. Sunku pasakyti. Kasa. Šiaip miegas ima. Pavalgiau va gerai. Saulutė pleškina. Kiek temperatūros? 32. Tai taip. Liko 107 kilų man su mano liukučių bako. Reikia staptelti kažkur degaliniai. Jau nusižiūrėjau viečikę, kad paskui nestrikčiau kažkur. Nu jo, tai kaip ir tikėjaus autostradoj, kelias truputį niuresnis, aplinkui pušinėliai, medeliai, dar kas nors. Nu, ten tolumui matosi Andai. Šmežuoja. Bet per kamerą raigės, kartais biškai sunku perdikti, bet atrodo įspūdingai. Biškai musyčio apsitaškė, bet normaliai. Reiks langą pasivalyti. Nu ką, dar liko kokią valandą kelio. Jau pradės temps, reikia anksčiau atsistot negu vakar. O, kompanionas. Žodžiu, brigada. Saulė dar dangui, galim važiuoti. Buvo čia tokia nusižiūrėjęs vietelė prie... prie upės. Einu upė čia. Taip pat ir tvenkinukas, bet... privažiavimas yra tik tais per čianais. Kaip matot, grandinė uždėta. Tai vadinasi teritorija be šansų įvažiuoti. Galvoju, pasieškosiu šiandien nakvynės kažkur prie vandens, upės ar kokio žėriuko.
Jei kažkur kitur žiūrėt. Nu, ieškau naujo spoto. Mačiau tenais vartai atviri, bet bandom važiuoti toliau. Nežinau, čia kažkur pavyks privažiuoti. Čia galėčiau mėgoti prie kelio, nes čia aš jau nuvažiavau nuo autostrados, tai visai bairis. Bet matau, čia priekyje jau vartai stovi. Prohibido entrar jo kazar. Mhm. Ok. Graži gamta, tikrai. Tikrai graži, bet neprieinama. O, biški bejuko. Pažiūrėsim, kaip mano mofas veikia. Tikiuosi veikia. Nes pasigaminau mofą. Šiandien ryte. Ten matau galvijai ganosi. Nu, dėl manęs tai dzin baika, bet man labiau gaila dviratininkų, kurie va keliavo per šalį ir tiesiog neturi fiziškai kur paprastai pasistatyti palapinės. Turi irgi visaip ieškoti būdų. Gerai, nu dar yra viena opcija, kaip galima ten privažiuoti. Bet jau irgi jau negaliu labai čionais šmirinėti, nes saulė leidžiasi. Nu, atrodo, kažkur čia važiuojam. Čia žiūrėkit, yra kopėtėlės, gali perlipti ten pernakvoti. Tik tada klausimas, kur palikti mašiną. Nu, šiaip čia tos kopėtėlės prie tą spigliuotą tvorą ne pats saugiausias dalykas atrodo. Nu, galim pabandyti važiuoti. Aišku, čia jau nieko nesitikiu rasti. 10 tonų, ok. Fainai čia būtų, ir čia va yra nusileidimas. Nesama, čia žiūri gerai būtų. Taip noriu nusimaudyti. O ten tai iš viso pasakėlė ant tos pievelės. Eik tu, kai gerai. Bele kaip. Pavažiuojam dar. Aš tavęs neprašau pakelti šiukšlės, aš tavęs maldauju nešiukšlinti. Nu, ten nieko gero toliau nebuvo nuvažiavus. Galim pamandyti čia perlipti. Ane greitųjų pasižiūrėti. Šiaip for fun. Wow. Atrodo čia nice. Opa, kaip gražu. Eik savo. Kaip fainai. Einat savo. Va čia tai stovyklavietė būtų. Va laužiukas yra, laužavietė ne viena. Vandenukas, clear sky. Šiltas.
žinokit, šaiko, reikia man ten eiti, reikia nusimaudyti. Pastačiau mašiną taip šonu, čia jau ne vieną mašiną pravažiavo, tai tikiuosi niekam netrukdys. Tikiuosi, aš irgi niekam netrukdysiu. Pamėdysim ten pernakot. Matau, porelė tenai slipa. Gal prisijungs. Gerai, susikroviu su savo visus daiktus į 7 litrų ir dar plus rūbai. Viską tilpau, tiek kiek man reikės šiai nakčiai. Žygiai prasidėjo anksčiau nei manyta. Padarysim protingiau. Šiaip tais didesnis bairis, kad kiek čia yra gervogių. Eina savo. Tu žinai. Kas fotkinasi. Nice, kaip peizažas. Liuks, liuks. Antra naktis, o jau nelegali. Bad boy, bad boy. Na, ne čia to, taip jau labai baisiai. Gal nereštuos už tokius nusižengimus. Adžiai norėjau prie jų prisakyti, tai duokit, nufotkinsiu jūs, nes ne, selfie darosi. Paskui save pasiuošiau, ai galvoju, gal žmonių negazdinsiu. Jo. Ką reikia nusimaudyti? Reikia vakarienę pasidaryti. Nors jau dabar 9 valandas vakaro, bet temperatūra 31. Nėra ko norėt, kad Dunojus irgi šiltas. Iš karto geriau, iš karto. Nepasiėmėjau šviesesnio objektyvo, matau, kad čia viskas tamsu. Ką, einu jau dar rūbus įsiskalbti, valgyti kažką pasidaryti. Pačilint, čiliai. Ir susimatysime ir toj. Tai ačiū, kad buvot kartu. Jau šiandien pasiekiau 2700 su trupučiu kilometro. O su kiek pradėjom? 2-1, ne? Nu tai va. Rytoj pasitengsiu anksčiau pradėti dieną, tai daugiau kilometrų susukti. Nu, matysim dar. Gal kažkur dar staptelsiu. Tai ačiū, kad buvot, ačiū, kad prenumeruojat. Susimatysime rytoj šviesiau. Prie Dunojaus. Čiau. I'm alone. Leave me stranded, I know how.